Sveiki, aš esu iš Lietuvos, mano vardas Erika ir dabar šiuo metu esu Kosove, Prištinoje ir dalyvauju seminaruose, Albanology Seminars vadinasi, apie albanų kultūrą, istoriją, kalbą, mokomės pagrinde, vyksta pamokos kiekvieną dieną, du kartus per dieną ir mokomės albanų kalbos. Ir kodėl aš čia, Prištinoje, dėl to, kad esu čia jau trečią kartą, man patinka kultūra, žmonės ir kalba yra labai skirtinė albanų. Ir pamokos vyksta labai intensyviai ir tikrai, manau, įmanoma išmokti bent jau pirmą lygį albanų kalbą. Taip pat pas mus vyksta pamokos, kurias atlieka kiti profesoriai, pakviesti ir galima pasirinkti skirtingas temas ir klausyti ir dalyvauti diskusijose. Ir žmonės labai įdomus, atvykę į seminarus, jie suinteresuoti išmokti kalbą, taip pat ir apie istoriją albanų, ir apie kultūrą. Kodėl man patinka? Dėl to, kad albanų kalba yra labai, labai įdomi ir išskirtinė. Taip pat, kodėl Kosovas ir Priština? Dėl to, kad nauja šalis, naujas galimybės, šalis progresuoja, ekonomika nestovi vietoje. Taip pat jauna šalis, daug žmonių, kurie yra jauni ir mokosi ir nori susitikti su kitais žmonėmis, kurie yra iš kitų šalių. Tai labai įdomu ir tikrai seminarai labai padeda susipažinti su įvairių kultūrų žmonėmis. Taip pat Kosovo istorija yra labai įdomi, yra šiek tiek problemų su kaimininėmis šalimis, tačiau šalis bando susitvarkyti su tomis problemomis ir tiesiog įdomu išgirsti, ką kiti žmonės galvoja apie Kosovą ir jo ateitį.